iš... Oi, labai gražiai iš Kauno, labai faina Indrė. Pažiūrėkit, jaunimas irgi. Tai vat, mergina mėgstanti keliauti, svajonė nuvykti į Australiją. Montelio, gal nori kartu pasiūlyti įvaryti? Jo, su kengūrom. Jok pavyko laimėti kelionę, taip pat planuojate, kad 2015 kartu vykti į Japoniją. Mergina yra vieniša, įnikusi į rusų kalbos mokslus ir darbą. Tikra moterą karjeristė. Taip, ir štai jūs numeris 27 metai. Domisi fashion. Žinai, tai va, pakalbėk panevežietišką mantelio ir pačiai. Aš negirdėjau. Facebook'e aš ją. Kas vyksta? Aš tau jie... man kaip nors suspraktelkit, kad su manim šneka. Iš naujo dabar papasakyti. O, žiūrėk. Įsijungi Facebook'ą. Nu, ačiū, va tai varai, ne? Nu, įsijungiu Facebook'ą. Ai, tai čia jūs man rašėt, aš galvau. Aš galvau, kai aš suspaminu, man reiškia. Aš iš Durkės tau rašėm. Jo. Va, matai, žiūrėk, Viktorija, tai užsakė Indrė, kuria yra 27 metų iš Kauno, dirbanti. Štai jos yra profilio nuotrauka netgi Facebook'e. Mantelį, tu gal mėgstuką nusimt, toks karštokai. Karšt, žiauri, ir čia ta nesti labai daužo. Stipri nesti daužo. Davai. Matai, nėra prie ko prisikabint pas ją ten, tipo. O tai ką aš jį kalbinti? Apšilimui. Girdėjau, nori varyti į Australiją. Aš irgi noriu, davai varom kartu. Easy. Davai. Okay. Koks jas draugės vardas? Šitos merginos vardas yra Indrė, o užsakė Viktorija. Jokas baigėsi. Labas. Labas. Čia Indrė, ar ne? Taip. Žiūrėk, čia man draugė davė tą kontaktus, girdėjo, Australija nori lėkti. Nes aš kaip tik varau Australiją, iešku pakeleivės, kovo 17 skrendu. Nesąmonė čia kažkokia. Nesąmonė? Ne, rimtai, aš su Viktorija tavo drauge su einam ir rimtai skrendu su Finieru. Ir nu, labai jums smagu. Nu, tai aš ir nepasigirt skambinu, aš norėjau paklausti, ar tu nenorėtum lėkti. Labai norėčiau, bet negaliu. Kodėl? Nu, nesudėlioti planai. Bet tai dar 2 mėnesiai, tai aš manau, tai tikrai kažką pasikeis gali. Kaip sakot? Dar 2 mėnesiai liko iki kovo 17, tai kažką prasistumdys. Nu, tokiai kelioniai susiruošti, man atrodo, reikia ilgesnio laiko. Ne, porą savaičių, ką ten, tris poras apatiniais įdedi, tris pleženkės ir varom. Nes rimtai neturi su kuo skristi ir iešku dabar per visur su kuo galėčiau. Aha, nu labai smagu. Jo, ir tave pripasakė. Jo, nes ir dar sakė, kad čia, nu išsikalbėjom taip, tipo, kad va čia Australija, aš pasakiau, kad Australiją varau, pasakė, kad turi draugę, kur labai nori Australiją. Nes jeigu nevarys, aš tau siūsiu, žinok, nuotraukas kiekvieną dieną iš Australijos, kad tu griauštumai. O aš pavydėsiu. Jo, tai geriau varom kartu tada. Gerai, labai viliojantis pasiūlymas, aš turėsiu omeny, apgalvosiu viską. Bet jau matau, kad čia kažkaip jau nori nusimailinti. Man atrodo, niekad neapgalvosti. Nežinau. Labai nebrangu, radau akciją už 3,5 tūkstančio litų, žinai. Nesąmonė, nebūna tokia akcija. Rimtai, galėsiu atsiųsti tau bilietų print screeną. Gerai. Da jeigu gerai, žinai, sugersim dar 200, pats padengsiu, tau tik 3 štukas, 300 liks. Tai visiškai man čia... Jo, tai tu čia beveik uždyka jau, varai. Tik skristi ir mėgautis visko. Jo. Tai, bet rimtai tada apgalvok. Rimtai apsvarstysiu, labai rimtai apsvarstysiu. Ačiū už pasiūlymą. Gerai, tvarkoj tada. Tvarkoj. Alio! Labas. Sveiki. Aš laimėjai kelionę į Australiją. Ir PlayStation. Ir nelaimėjai PlayStation. Iš tikrųjų, tave trukdo radijos DZBFM iš Vilniaus. Labas.
Sveiki, žiauriai faina. Labas, ką tik kalbėjai su Mantu Katleriu. Tikrai nusivežtumėt į Australiją, būtų iš viso. Nu, man ten. Bet žinok, aš nemelavau, žinok, aš šimtai skrendu ir ieškau pakeleivę. Tai jeigu bet tikrai norėsi, galim ryti. Bet ne kovo mėnesį. Jo, kovo 17 turiu bilietą. Aš varau. Biškai vėliau galim nukelt. Nu, kainuos kokį 4000, bet tiek to, jeigu tu negali tą dieną, jeigu filmų vakarą kažkokį susiplanavus daryti. Va, būtent dėl to, žinokit, būtent dėl to. Nu, žiauriai smagu, pralinksim mane čia. Džiaugiamės labai. Nuotaika pakėlėt, ačiū labai. Ačiū labai. Iki, visom. Ačiū. Iki, gerą vakarą. Iki.